got the tangerine. Sunlight, beach life, she got the snatch of money. Always on legs like a gas mask, things move too fast to say. Gausią minę susirinkusi pusadienį, kada mes atkreipsime dėmesį į vyrų problemas savo bėgimu. Ir nors ne visi yra ausuoti, bet manau, kad palaikote idėją. Su mumis šiandien kartu bėga ir Aurum apartamentai, kurie prisideda prie šio bėgimo ir prisidės prie tyrimų. Ir nepamirškite, kad atiduokite visas savo jėgas, nes kiekvienas jūsų apibėgtas ratas tai yra vienas euras, kuris skiria Aurum apartamentai į tyrimus. Ir kuo daugiau ratų subėgsite, tuo sveikesni ir laimingesni vyrai bus. Dėkui visiems, sėkmingo bėgimo.